ko pradėti? Pirmiausia, jūs turite žinoti, kaip tinkamai maitintis. Kai jau žinote, tada pirmas dalykas, jūs pranešite savo artimiesiems žmonėms, kurie jūs supa, kad jūs nuo šiol maitinate sveikai. Taip? Tai pagrindas, dėl ko jūs tai turite daryti, kad jūs negundytų piragais ar kitais produktais, kurių jūs neturėtumėte valgyti. Antras dalykas, ką jūs turėtumėte daryti, tai išvalyti visus produktus iš virtuvės, kurių jūs neturėtumėte naudoti. Taip nekils jums pagunda. Visose vietose, kur jūs lankotės ir kur valgote, tą patį padarykite. Darbe ar kitose vietose, kur jūs dažnai būnate. Trečias dalykas, kurį patariame, tai yra rašytis. Rašytis, ką jūs kasdieną valgote. Tai pusryčiai, pietus, vakarienė ar užkandžiai. Jūs galėsite daryti analizę, ką jūs būtent valgote per dieną. Po 20-30 dienų susiformuos jums įpročiai. Jums padės šitas pastabas. Sėkmės!